Aš manyčiau, kad rezultatyviausias žaidėjas bus Robertas Lewandowski. Turiu du variantus, arba Klasas Janas Kuntelaras, arba Robinas Van Persi. Priklausomai nuo to, kuris iš jų žais, galbūt žais abu. Na, manau, bus Van Persi, Olandijos rinktinės puolėjas. Tai aš galvočiau arba Kloze, arba Van Persis. Probably the player that will score the most goals will probably be either be Robin van Persie or Benzema for France, but if I had to choose one, I'd probably go for van Persie. Sakyčiau, kad viena rinktinė tebūnė Lenkija. Antra, aišku, nu, aš manau, dviejų tikrai nebus mažų, bus kažkas tai iš didesnių valstybių, nežinau, kažkaip, aš galvoju, kad Vokietija. Vokietija, nes tai labiausiai kylanti šiuo metu komanda ir sakyčiau, taip perspektyviausia Europos komanda ir Ispanija, todėl kad jie Ispanija. Manau, Ispanai gali, Ispanai žais ir Olandai vėl. Greičiausiai, kad Ispanai ir Vokiečiai. Germany and hopefully France. Jeigu būtų finalas Vokietija-Lenkija, tai manau, kad įvartis pirmas kristų 17 minutę. Tikėtina, kad tas įvartis gali ateiti antrame kelinyje, sakykime taip, na, bandykim spėti minutę 54, pavyzdžiui. Manau, bus pirmam kelinyje kažkur 30 minutę. Kas aš toks, kad šokčiau prieš statistiką? 18. Tenth minute I'll go for.